Sveiki nuo ryto, 8 valandos ir mes jau dirbam. Prašau, apsilankykite pas mus. Gerai, čia neužsibūsim, nes yra labai daug kitų darbų. Liekam iki degalinės ir lėkiam į garažą šiandien. 2 mašinos valymui. Vieną pas mus atvarys, vieną pas pardavėjus važiuosim. Varam. Nu va, reikia susiviniuot, susipakuot siurblį. Susidėti rankiukus, palauksim, čia priimsim klientą. 9 turi atvažiuoti, turėtų. Ir tada lėksime pas žmogų į garažą. Patvarkysim kažkokią mašinikę, čia turėsim Toyota Yaris, jei neklystu. Pats nebeatsimenu, ką prisirašau, ko neprisirašau. Visą dieną bėgi, lėki, griūni. Ir va, vakarykštė plasmasė nuvalyta, apdaila, atrodo gerai. 10 balų. Gerai, neišein daryti kažko ir filmuoti su vieną į tą pačią ranką. Tai. Nu va, atlėkėm į garažą, pravalėm Volvikę XM. Nebuvo čia labai purvina, bet dabar iš viso ugnis, ne mašina. Gražu viskas. Gerai. Varome toliau. Varome iki ofiso. Čia dabar kavykės kokios išgerti ir judėsim toliau. Va, turim Toyočikę su tokiu ekraniuku. Eisim valyti, sėdinikės plausis, durėlės, grindis, viską žodžio. Nors iš tikrųjų iš kitos pusės nieko čia baisaus nėra. Dangčio nėra, nereiks valyti. Žmogaus daiktus susidėjo. Išimt. Čia gera. O. Nieko čia baisaus iš tikrųjų. Nu ką, kimbam į darbus. Nu va, gražu, matiškumas, švaru, ten kur balta, balta, ten kur juoda, juoda. Dar neišdžiūvė, išdžius bus ugnis. Va, kaip gerai. Nu va, все, Toyočikė sutvarkyta, išvalyta, švaru, gražu, nepykit, šiandien neturiu labai kada smarkiai filmuoti, nes
Šakės, kiek darbo, visur griūdamas, nespėju ir čia, ir dar žmonės skambina, aikštelę mašinas atvarą pastatytai. Žiauru, va, gražu viskas, žvilga, spindi, to blizgesio nėra, paneliai tokie, kokie turi būti gamykliškai. Ir ką, dabar judėsiu iki aikštelės pasižiūrėti, kažkas atvarę pastatė audinę, kažkokią A6 juodą. Reikia pasižiūrėti, ant biškutį kažkas įbrėžta ant jos, ar kas ten yra. Žmogus prašė pažiūrėti ir... Gerai, judam. Nu, žinokit, chebra, nu žiauri diena šiandien. Iš tikrųjų, aplinkui žmonės, nu, nebuvo nei kaip tą kamerikę įsijungti, pafilmuoti. Nu, nieka. Dar ne vakaras, kaip sakant, bet žiauriai užimta ir dar rytoj bus žiauriai užimta diena. Labai daug pavasaris matytų ir pardavimui mašinų, ir pirkėjai kažkaip atsigavę, ir visas kitas veiksmas. Nieka, labai gerai, kad yra to darbo. Kiek sugebu, tiek įjungsiu, parodysiu. Va ir audelė. O, švari, graži, blizga. Odinis salonas. Šviesus, biški sėdinikės pasitrynė, bet čia nieka. Savaiminis susidėvėjimas. A, čia. Kažin čia turėtų užsipoliruoti čia. Jeigu pašlapini pradingsta, vadina, susipoliruos kažkoks paviršutinis truputį. O šiaip tai ką? Lenkiška mašinikė. Viskas čia su jie gerai daugiau atrodo. Daugiau kaip ir nieko. Kiek kaina čia jos? 5,850. 2009 metų, 2 litrai, 103 kW automatas. Nu, tas šviesų salonas vieniem patinka, kitiem nepatinka. Aišku, biški pravalyčia ją reikėtų jau kažkiek tai. Senoniukai, ledukai. Galia irgi LED lempos. S6. Ką žinau, tokie nieka visai. Kas čia dar nebuvau pasikeitimų kokių. Viskas tas pats. Amerikosas biški pas meistriukus buvo išvažiavęs, vėl grįžo. Patvarkė jam ten kažką tai. Nesigilinau, nesidomėjau ką. Nu viskas, dabar aš jaučiu varau iki namų, nes jau 3:30. Dar nei pietų nevalgęs nieko, nes žiauriai. Šiandien, kai susikrovė viskas į vieną krūvą, tai net nebeturėjau kada įsijungti ir pafilmuoti. O jūs atliekit pasižiūrėti, čia pas mumis tų mašinikių jau daugėja. Visos gražios, švarios, išvalytos, sutvarkytos, nuplautos. Arba paukštuką apšiktos. Nu ką padarysi? Nepastatysi čia baidyklių. O čia kur vėliavas biškį nubaida gal jas. Tuos paukštukus. Žodžiu, judam į namus. Atlieksim vėliau. Daugiau kaip į nieką nebepasidarysiu. Jau čia šiandien nugarą skaudu, kojas irgi pavarga. Bet viskas gerai. O jūs atvažiuokit, ne ką veikėt, va. Pasižiūrėt, gal kokį nors patiks. Prilėksiu, užkursim, pralieksit, pasibandysit, va. Raudona mašinikė, graži. Moteriška mašinikė. Braškė. Avietė, kaip nori tai pavadinkit.
Šiam 9 štukas te pravažiavus, įsivaizduoja. Gerai, varom. Užteks blevizgot, reik daryt kažką. Mažiau šnekėt, daugiau daryt ir viskas bus gerai. Va, skambinau tam šeimininkui tos audinės čia į vietą, nuplauta yra dabar švari. Reikia truputį pastos atsivežti ten. Biški ten vos paviršutiniškai tiera, tai ten iš rankos su kempinikės, su škurliuku ir viskas ten. Viskas bus gerai. Nereikia čia veltis į didelius projektus. Kam patiks, techniškai tvarkinga mašina, technikinis naujas. Ką tik apžiūrėta, po servizų, po elektrikų, parkai sutvarkyti, neveikia kažkas ten buvo. Blokelis pakeistas, parktronikas vienas pakeistas, važiuoklė pilnai sutvarkyta, padangos perdėtos geros žieminės, nors jau pavasaris artėja, bet bent jau didelių raštų čia dar kitą žiemą drąsiai su jie važiuoti galima. Įvo, ir šiandien dar va pravarėm sidabrinė Volvo naują technikinį. Tai dabar rytoj tikriausiai važiuos irgi jau gal padangas pakeist, perdėt reikia. Yra labai geros Continental vasarinės padangos, tai jaučiu gal reikės uždėti. Aš taip manau per paveiksluot, nes žiemą buvo paveiksluota. Nu kaip žiemą, sniego dar buvo. Ir vėl dėt skelbimą iš naujo. Tai va tiek va, kol kas naujienų kaip ir nėra didelių. Skambino dėl Porsche mūsų pardavinėjimo, skambino dėl šitos Volvos. Domi žmonės, judesiukas šioks toks atsigavimas yra pardavimuose. Dėl paskolikės kažkas vėl pildęs paraišką, nežinau, kom baigęs, nesakau. Tiek buvau paskendęs darbuose, kad susikoncentruoji, susikaupi, kad padaryt gerai, be kliurkų. Viskas, judam į namus dabar. Pietų pavalgyt, pagulėt, pailsint galvelę. Vakare išlysim vėl. O jūs nepamirškit paprenumeruot, paspaust like, subscribe, varpelį uždėt arba neuždėt. Please. Šiauliai tvarkos, krūmus pjauna, čia kažkokias šachtas, kasa vamzdžius naujus kloja. Tiltus irgi tvarko. Restauruoja. Nu gražu bus, gražu. Gražu tuo mūsų mieste vyksta viskas. Aplinkui kasa, pjauna, tvarko, genė, šluoja, dulkių kalnai. Beje, šiandien skambino dar iš tokios institucijos. Nenoriu čia įvardinti, kad paskui jūs įtrauksi dar didesnį nemalonę dėl ko nors. Tai, žodžiu, viskas gerai, jokio tyrimo ten nebepradės toliau, viską uždaro, nutraukė. Tik vienu žodžiu, pabarė, įspėjimas, kad būtų mokesčiai mokami, nes negalima taip, nu tarkim, statybininkas keičia stogą kur nors, mūryje ir kažkokia institucija paprašys kažkokio, nežinau, pažymėjimo ar ko, sakys, aš iš to naudos negaunu, šiaip tik tai dirbu. Tai va yra ir čia su tokiais dalykais, kur į YouTube keli kažką, vadinas, tu reklamuoji kažkokios produktus, tai žodžiu, kaip ir turėtum gauti kažkokias pajamas už tai. Kad parodau, ten pavalau kažką, ten su kuo pavalau, tai čia jau kaip skaitos, kaip kažkokio dalyko reklama, už kurią turėtum gauti pajamas ir mokėti mokesčius. Čia toks kaip ir darbas. Tai va, čia pas mus Lietuvoje viskas stebima, žiūrima,
net ir tuose visuose socialiniuose tinkluose ir visuose kituose dalykuose. Niekur nepasislėpsi, viską nori žinot, matyt. Ant kilimėlio buvau iškviestas, ten pasiaiškinti teko, kaip ten kas ir kur ir kada, žodžiu. Bet vis tiek aš rodysiu, filmuosiu ir nenustosiu tą daryti. Nes nemanau, kad aš darau kažkokį nusikaltimą, jau jiem ten galvoti, jeigu jie galvoja, ką nori. Tai va. Всё, parlėkiau. Tai va, kaip ir sakiau, nebijau aš jų, nes aš pats žinau, kad aš jokių nusikaltimų nedarau, kad reklamuot galiu, nes individualią veiklą esu susitvarkęs tuo atžvilgiu, taip kad tik tai jie nieko nematė iki šiol, už tai kilo klausimų visokių, kaip aš čia, gal kažkas, žinot, jiem įdomu, gal kažkas užsako čia tokius dalykus, gal gaunu kažkokias pajamas, rodau čia, platinu, dalinuosi ir nemoku mokesčių. Nieko panašaus. Ateis laikas kitais metais deklaruoti ir padeklaruosiu ir parodysiu. Va čia va tokia va ta mūsų Lietuvos institucijų veikla. Pasirodo, niekada gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad ir iš tokių vietų dalykų taip. Aišku, sakė, jeigu filmuotum asmeninį gyvenimą, asmeniniam naudojimui viską, tai būtų vėl kitai. Bet čia komerciniai tikslai kažkokie ir iš to vadinas gauni naudą ir turi viską rodyti. O taip va, nieko. Vis tiek rodysiu. Parašykit, ką norit matyti, kas jums įdomu, būtinai parodysiu. Nu ką, bišk pailsėjom, pagulėjom, dabar kiek čia tų valandų, 18:23, pusė 7. Lėkiam į darbelį, į aikštelę. Apeisim, apžiūrėsim. Mažai laiką šiandien aš ten buvau. Kažkoks įsinešiojęs nuo tų visokių rūpesčių reikaliukų ir visų kitų dalykų. Suprantate, apie ką aš šneku. Nu va, varom. Einam, sulauksim, dar pardavėjas vienas atvažiuoja. Tos Audi juodos, kur pastatyta. Raktelius atveža. Sulauksime, priimsime, o ką daryti. Nu, yra žmonės darbo metu, darbo valandom dirba, tai dar po darbo visokių tokių reikaliukų būna. Tai nieko baisaus. Viskas ore. На Лотві. На Лотві. То можна... То мені треба було би так usiąść, щоб зробити такий... To pan by był, ten mój kolega, i pan pyta, ja tłumaczę i od razu odpowiedź będzie. To można tak zrobić. Może tam w tym Ventspils albo w Rydze, tam duże statki chodzi. To on w tym siedzi, on będzie wiedział. Dobra, to wtedy, dobra. Grįžtų vėl papuoliau, atvažiavo Lenkai mašino žiūrėti. Aš jiem aiškinau, ką angliškai arba rusiškai. Bet ne, kur tau? Jie vis tiek savo kalbą vis tiek varo. Nelabai supratau. Čia prie to reniuko, prie šito. Jie, nuėjau, atrakinau, užkūriau, žiūrėjau ir vėlė. Čia lenkiškai, čia skambina, čia taip, anaip.
malę šūdą kažkokį žodžių. Supratau, kad iki rytojaus, o kas bus rytoj, neturiu supratimo. Kažkas bus. Sakė, iki rytojaus. Kainą norėjo imti, sakau, ne, tegu stovi tą kainą dar. Suprata matyt, kad rankpinigius būtų palikę, būčiau nuėmęs tą kainą, bet dabar tegu būn. Ką aš žinau, nei skambinė, nei ką, tiesiog atsirado čia aikštelį, kažkokiu būdu iš kažkur suradę, sužinojo. Bet juoktis ir verkti norėjo. Jiems sakau lietuviškai, angliškai, rusiškai, jie vis tiek savo lenkų kalbą varo. Va, viskas, dabar jau po 7:05 lėkiu į namus, montuoti vidosą ir iki rytojaus.